yra gydytojų, kurių laukti nereikia. Mano daktaras.lt. Sveiki, 15 min. Skaitytojai ir žiūrovai, su jumis sveikinasi žurnalistė Ida Mažutaitinė. Šiandien studijoje kalbėsime apie vėžį. Spalis minimas krūties vėžio mėnesiu, todėl šiandien kalbėsime apie šią ligą, jos diagnostiką, simptomus ir profilaktiką. Studijoje lankosi onkologas profesorius Valerijus Ostapenko. Sveiki. Galbūt pradėkime nuo paprasto tokio klausimo, kokią turim situaciją apskritai su krūties vėžiu Lietuvoje, ar diagnostika gerėja, ar kaip tik tuo atveju daugėja, kaip jūs sakytumėte? Ačiū nuo širdžiai už pakvietimą, ačiū nuo širdžiai ir man yra didelė garbė būti su jumis ir su Lietuvos žiūrovais. Aš sakyčiau, kad situacija Lietuvoje nėra yra bloga. Vienas momentas mes galim pasakyti, kad kaip ir visam pasaulyje krūties vėžys tai yra dažniausia onkologinė liga. Tai yra viena ta naujiena, kuri gal nėra pati geriausia. Bet kita gera naujiena tai yra, kad mūsų gydymo rezultatai iš tikrųjų gerėja. Ir kalbant apie tai, kas įvyko prieš keletą metų, tarptautinės organizacijos oficialiai konstatavo, kad Lietuva ėjo į ketvirtuką šalių su mažiausiu mirtingumu. Reiškia, tos naujienos mūsų nėra blogas ir kalbant apie tai, ką mes visi turėtumėt irgi daryti. Ir vat, kaip ir šios laidos aš įsivaizduoju tiklas, mes visi turėtumėt nors prisiminti, kad tai spalės mėnuo, jeigu visi metai moteris, mūsų močiutė, mama, mūsų draugė žadėdavo nueiti pasitikrinti pas gydytojus, bet to nedarė, aš galvočiau, tai yra gera proga atlikti būtinai tą darbą ir nueiti pas gydytojus pasitikrinti. Paprastai, bet kokia, aišku, onkologinė lyga išgirdus, žmogus tikrai apima žmogų nerimas, baimė dėl ateities. Apskritai, kiek yra mirtingumo atveju, būtent kalbant apie krūties vėžį, nes dažniausiai žmonės, aišku, onkologinės lygas sieja su mirtimi. Pirmas momentas, kad kiekvienas žmogus, kiekviena moteris, jeigu jinai ir išgirstų, kad jie yra įtarimas lygos, turėtų apsiraminti. Ir jinai turėtų nepulti paniką, jinai turėtų žinot, kad taip, jeigu taip gyvenime atsitiko, jinai turi kreiptis pas specialistus. Ir Lietuvos specialistai iš tikrųjų, tai yra aukšto lygio profesionalai, aš jau minėjau apie mūsų gydymo rezultatus, jie iš tikrųjų gerėjantis. Ir jeigu kalbant apie tai, kokia situacija dar buvo prieš 50-40 metų, tai jeigu anksčiau pirmą ar antrą stadiją pas mus buvo pusę atvejų, dabar pirmą antrą stadiją pas mus virš 70 atvejų, ir jeigu anksčiau pas mus per metus mirdavo apie 700 moterų, 650, dabar 200 ar 300 yra mažiau. Tai reiškia, tie rezultatai mūsų, kaip ir visose ES šalyse, jie gerėjantis. Tik tai viena yra situacija tokia pat, matoma yra, kad mes turim aiškiai priimti tą faktą, kad sergamumas krūties vėžio didėjo. Dėl mūsų gyvenimo ypatybių tam tikrų yra momentų. Norėjau klausti, ar čia geresnė diagnostika ir gydymas, ar mažesnis skaičius, bet jūs sakot, kad skaičius nemažėjo. Taip, aš būtent sakyčiau, tai yra antras jūsų yra pozicija, kurį jūs paminėjate. Aš sakyčiau, tai yra ankstyva diagnostika, prevencinės programos, tai yra tai, kad aktyviai dalyvauja ir spauda, televizija tam, kad moterims aiškintų būtinumą tų visų veiksnių. Ir kitas yra momentas, kur mes galim priguliuoti, tai kokie yra faktoriai tam tikri, kur mes galėtumėt paveikti ir kurie nuo mūsų priklauso tam, kad moteris galėtų nesusirgti, jeigu jie faktoriai yra ta liga. Ir tai labai jo, grįžime prie šito, bet aš gal norėčiau pradėti tokį klausimą, nuo kada jūs kaip onkologas siūlytumėt pradėti tikrintis, jeigu mes žinome, kad yra profilaktinių programų, jos nuo 50 berods prasideda, bet ar yra pagrindo, sakykime, anksčiau, nežinau, labai save saugant, nuo 35 kasmet, kaip jūs galvotumėt, kad jeigu galima, netgi jeigu galimybę savo leidžia, ar ne, eiti galbūt privačiai, koks būtų saugiausias būtų? Ačiū nuo šešių klausimą. Aš sakyčiau, taip, jūs labai gražiai pasakėte, kas yra šiuo metu yra Lietuvoje ir tai yra nuo 50 iki 69 metų visos Lietuvos moteris turėtų žinoti, tai yra nemokama programa, pagal kurius kas 2 metus pacientim atliekame tyrimą. Ir tai galėtų būti kaip ir valdiškai, taip ir privačioje įstaigoje, nes valstybė kompensuoja tos dalykus. Ką mes galėtumėt pasakyti, dėl ar galima daryti, kaip ir Lietuvoje dabar yra diskusijų, ar nereikėtų tą programą paankstinti. Bet kaip kiekvienoje programoje yra savo pliusų ir minusų. Ir kiekvienas gydytojas, kaip ir tie specialistai, kurie priima sprendimą, ar galima, ar tai reikėtų paankstinti, jie susiduria su problemom, nes kartais iš pliusų mes galim nustatyti daugiau navikų. O kitas klausimas, ar tai reikėtų daryti, nes tai surišta su gal tokia klaidingai teigiama diagnozė. Nes kartais moterims, jeigu yra pasakoma, kad tai yra įtarimas lygos, tai yra, kaip jūs paminėjot, didžiulis psichologinis yra stresas. Kas greičiausiai paprasta ir tai nesudėtinga, kad kiekviena moteris turėtų žinoti, kad jeigu jinai turi problemą su krūtim, yra programinė ligonė, kitai jinai gali nueiti pas gydytojų. Užčiupus darinuką krūtyje, jinai momentaliai gali nueiti pas gydytojus, kurie atliktų į ultragarsinį tyrimą, echoskopiją.
tas tyrimas vadinasi. Ir jeigu tik tai darina kažkopėsi, šiuo metu pagal ar tai yra vėžio tyrimas, nors yra menkas, yra šiuo metu funkcionuoja žalėje koridoriai, kad ligonė ko greičiau turėtų pakliūti į įstaigą, kur tie tyrimai atliekami. Tam, kad sakot, užčiuopti darinuką, kokie dar yra simptomai? Šitas, taip suprantu, užčiuopti darinuką, čia jau toks labai aiškus, ar ne? Bet kokie dar simptomai galėtų rodyti moterį, kad galbūt vertėtų pasidaryti mamogramą arba apskritai? Ačiū už klausimą. Aš sakyčiau, mes tada turėtume kalbėti ne vien tik apie mamogramą, nes kaip taisyklė mamogramą rekomenduojamas moterims, sakysim, nuo 50 metų. Bet jeigu mes kalbėsim daugumą apie jauną amžiaus yra pacientė, kuriems yra 20, 30, 40, greičiausiai mes neturėtume kalbėti apie mamogramą, mes turėtume pasakyti, kad yra tų tyrimų, aš paminėjau, ultragarsinis, bet tie simptomai būtų tokie darinukas krūtyje, kur mes paminėjome užčiuopę, tai galėtų būti kraujingas. Išskyrus iš spenelio. Tai galėtų būti pažasties dubės limfmazgiai, krūties formos padėties pasikeitimas, spenelio pokyčiai. Ir jeigu iš esmės mes kalbėtume apie tai, dėl to vadinama krūties vėžys, tai yra vizualinė lokalizacija, kada akim galima pamatyti tam tikrus yra simptomus. Tai yra, tie simptomai visai nesudėtingi ir jeigu iš esmės šiek tiek daugiau skirdėmėsi savo ir atkreiptėmėsi, tos simptomus galima būtų pamatyti. Bet be jokios abejonės, atlikus kitus tyrimus, ultragarsinius, mes žymiai tiksliau galim pasakyti, bet budrumas paciento, sveikos yra moters, tai yra nepaprastai svarbu. Paprastai apie onkologinės, vėlgi iš principo visas kalbant ligas, labai dažnai girdime, kad ankstyva stadija yra tikrai leidžia daug vilčių dėti, kad gyvenimas grįžtų savo vėžes. Bet išgirdę trečios, ketvirtos stadijos ligą, žmonės tikrai puola į tokį didelį nerimą ir bijo, kad viskas gali pasibaigti mirtimi. Kiek pažengęs yra būtent vėlyvų stadijų gydymas? Ačiū už klausimą. Aš sakyčiau, kad jeigu anksčiau mes kalbėdavom apie tai, kad vėžys, krūties vėžys yra vienodas visoms, šiuo metu įskiriami keturi skirtingi krūties vėžio variantai. Ir kartais netgi prie trečios, ketvirtos stadijos su geru prognostiniu variantu mes galim turėti iš tikrųjų gerus gydymo rezultatus. Tai aš galvočiau, kad pacientai mūsų yra, jeigu joms ir bus nustatyta ta trečia stadija, turėtų irgi žinot, kad stadija tai yra nėra pats pagrindinis momentas, yra dar ir koks tas vėžys ir kokios ląstelės. Ir kada gydytojai gauna tos atsakymus atlikus biopsiją, pacientui, mes iš tikrųjų galim panaudoti visas galimybės, kurie šiuo metu mes turim, tam, kad stabilizuoti lygą ir turėti gerus gydymo rezultatus. Kalbam apie krūties vėžį, kas yra iš esmės, mes kalbam apie naviką, ar ne, krūtyje. Paprastai dar, ar ne, kažkaip ten užčiuopas, tikimasi, kad galbūt tai gerybinis navikas. Kokia čia pagoda, nes kažkaip kai kurie galvoja, kad yra ta baimė, kad tas gerybinis virs piktybiniu, ar tokie atvejai apskritai egzistuoja, ar jeigu jis yra gerybinis, jis ir yra gerybinis. Ačiū už klausimą. Jeigu mes kalbėtume apie gerybinius ir piktybinius navikus, tai aš galėčiau pasakyti, taip yra dauguma moterų. Greičiausiai 90%, jeigu mes susidurėm ir su tam tikrais nusiskundimais, tai arba dėl gerybinių pakitimų, skausmas krūtyje, dažniausiai, kaip taisyklė pacientės ateina, dažniausiai tai yra geras ženklas, kad yra problemų, bet tai ir nesurištas onkologija. Gerybinis darinukas, ta prasme, tai riebalinio audinio arba kito audinio, kietesnis darinukas, fibroadenomai, tie tokie darinukai, su kuriais gyvenimą galima ir gyventi. Bet kodėl jie atsiranda, ne? Atsiranda, tam tikrų yra, greičiausiai nervai, stresai, tam tikri hormoniniai, nuolatiniai pokyčiai moters organizmo, kartais panaudojimo kontraceptinių vaistų arba kitų hormonų arba kitų preparatų, kartais leidžia, kad krūties audinys susidarytų toks darinukas. Bet pagrindinis momentas greičiausiai, jeigu jis yra, žinoti jo kilmę. Jeigu jis yra gerybinis, galima visai ramiai su juo yra gyventi, nes ne visus gerybinius darinukus gydytojai operuoja. Tačiau jeigu jis pasiekia tam tikrą dydį, ten bana didesnis, ten 2,5, 3,5 ir 4, gydytojas tvarkingai išoperuoja. Ir tada gydytojas galvoja apie pacientę, galvoja, kad jinai turi būti gražiai atrodyti ir padaryti tokį pjūvį, kad jinai atitinkamai būtų patenkinta ir estetinis mūsų operacijų rezultatas. Kalbant apie gerybinį, aš turim ne, ar visi gerybiniai navykai būna gerybinis, kaip taisyklė, taip yra. Bet jeigu įmanoma, iš kur yra neramumo, yra vėžio įtarimas, gydytojai visą laiką siūlo atlikti ir biopsiją. Tam, kad gydytojai būtų ramus, kad tam navykė gerybiniam nėra kitų ląstelių. Jūs pats atėjęs paminėjote, kad aišku, kad krūties vėžys dažniausiai siejamas su moterimis, bet vis dėlto yra ir vyrų sergančių šia liga, kaip yra su jais, ir įtariu, kad diagnostika būna vėlesnė. Ačiū Jums labai už klausimą.
Aš sakyčiau taip yra, jeigu kalbant apie moteris, mes galim iš tikrųjų pasidžiaugti mūsų rezultatas, kaip ir aš minėjau, prieš maždaug 40 metų pirmą antrą stadiją buvo pusė moterų, o ką reiškia, tai čia navikas didesnis negu 5 cm arba būna žaizdelės, tai įsivaizduokit, kokia pažanga Lietuvos moterų tarpė pas mus yra. Be jokios abejonės mums reikėtų stengtis tam, kaip būtų kaip ją. Kada pirmą antrą stadiją ženkliai didesnį skaičių būtų apie 90%, bet to kol kas nėra, bet mes tikimės tai bus. Kalbant apie vyrus, ar dėl to, kad tai nepatogu, ar dėl to, kad jiems yra gėda, kai kažkada tai gal buvo moterims nueiti pas gydytojų specialistus, jau gydytojų daugumo ateina, jie susirga vyrai dėl skaičių, aš tik tai pasakysiu, tai yra maždaug 1%, jeigu moterų susirga maždaug 1800 Lietuvoje, tai vyrų 18. Tai vat jie ateina dažniausiai su trečia. Stadija arba aukštesni pokysai. Dėl to, kad nepatogu, jie čiuopia darinuką, difurnukas didėja, jiems nėra patogu pasakyti artimiesiam, tai tiesiog aš noriu atkreiptis irgi ir moteris, palinkėjau irgi, kad jos nepamirštų, kad reikėtų pasitikrinti, bet jos irgi neturi pamiršti ir apie savo vyrus, jeigu yra tam tikrų simptomų, tai labai reta vyrams lyga, bet taip gyvenime būna. Dar turiu tokį klausimą, yra daug rašoma apie tai, kad žindimas, motinystė kažkiek vėžio rizika, krūties vėžio rizika sumažina, ar tai yra tiesa? Taip. Taip, pakankamai profesionaliai užduodat klausimus. Ačiū labai, matosi iš tikrųjų aukšta jūsų kvalifikacija. Ir žinios, aš sakyčiau taip, vienas iš tų momentų, nes gyvenime yra tam tikri rizikos veiksniai, kur mes galim pakeisti. Gyvenimą pakeisti tam, kad liga neateitų ir pacientė mūsų nesusirgo onkologiniai. Ir vienas iš tų momentų tai ir būtų sveikas gyvenimas būdas, nevartot alkoholio, sportot ir be jokios abejonės, jeigu mes kalbėtumėt gimdyt iki 30 metų ir žindimas turėtų būti kaip metus. Kalbant apie tai, jeigu tai yra metai ir ilgiau, tai maksimalioji sveikoji krūties vėžio prevencija. Tai yra tas maksimums, kurį pacientė gali padaryti savo vaikui, kad jis būtų sveikas kaip ir savo. O kalbant apie apskritai ligos, nežinau, kilmę, ar labiau jūs matote, kad tai yra genetiniai dalykai, ar kaip ir daugelis ligų, kaip dabar sakom, ta sudėtinė šiuolaikinio tokio gyvenimo dalis? Ačiū už klausimą, vėl jis nėra toks ir paprastas. Aš sakyčiau taip, jeigu mes kalbėtumėt, paimtumėt 100%, tai būtų ta yra lyga, tai maždaug 5 arba 10% Lietuvo 1800, tai būtų iki 180 moterų, kur mes tiksliai galim pasakyti, kad tai yra surišta su genetika. Ir aš įsivaizduoju, kad va ta grupė pacientų, kaip ir sveikų moterų, mes iš tikrųjų galim identifikuoti, galim laiku pasakyti, kad jūs turite mutacijų, nes atsakymai, klausimas labai yra paprastas, jeigu šių šeimoje mama sirgo krūties vėžių, sesuo močiutė sirgo krūties vėžių, arba kiaušidžių vėžių, automatiškai yra šeimų, kur vaikai nežino, ką daryti. Jūs turėtumėt kuo greičiau kreiptis pas genetiką, kuris gali atlikti genetinius tyrimus tam, kad sužinot, ar jinai turi, ar jinai paveldėjo tą geną ar ne. Ir jeigu laiku bus atlikta prevencinė operacija, ta pacientė nesusirgs. Tai yra didžiulis darbas. Vienas momentas, kaip jūs gražiai sakot, mes turim gerus rezultatus ir kuo anksčiau mes nustatom lygą pacientims, diagnozuojame, geras yra gydymas šiuolaikinis, tai yra viena dalis. Bet jeigu mes galėtumėt eliminuoti tam tikrus faktorius tam, kad pacientė nesusirgtų, tai irgi labai svarbu. Tai vat apie šitą grupę ligonių mes tiksliai galim pasakyti. Dėl kitų grupių mes galim rekomenduoti, ar galima būtų nenaudoti pakaitinės hormonoterapijos ilgai. Moterims nuo 50 metų, nes Amerikoje buvo maždaug prieš 15 metų oficialiai nustatyta, kad jeigu moteris naudoja pakaitinę hormonoterapiją ilgiau negu 5 metų, vėžio rizika didėja. Tai reiškia, jeigu mes Lietuvos moterims sakom ir visi tai yra daro, ar tai reikėtų naudoti, ar mes turim kitų galimybių, arba galima naudoti iki 5, mes galim padaryti taip, kad tie rizikos veiksniai būtų sumažinti, alkoholio mažiau, sveikas gyvenimo būdas, tai yra tie momentai, kur mes iš tikrųjų nenaudot kontraceptinių tablečių ilgiau negu 5 metai. Aš įsivaizduoju, kad atsižvelgiant į tos faktorius, kur mes galim paveikti, tai sudaro galimybėms mums, be jokios abejonės, mažinti galimybę tai grupė moterų susirgimų. O jeigu jo yra ligų tam tikrų, mes prevenciškai galim padaryti ir chirurginę operaciją. Tam, kad jinai nesusirgtų. O jūs dabar kalbėjot apie tą grupę, kuri galėtų žinoti, ar ne, kad turi pakankamai aukštą riziką susirgti, pasidaro genetinį tyrimą ir tada įdaroma operacija kokia, jeigu dar nieko nėra. Taip, reiškia, tai labai yra. Iš tikrųjų sudėtinga kartai žmogus suprasti. Reiškia, vat mano draugė serga ir aišku, jinai gydoma. O aš nesirgu, aš sveikai, kažkodėl man reikėtų gydytis. Tai vat mes turėtume irgi pasakyti, jeigu kalbėtume apie vėžio riziką, tai vat kalba apie tai, kad Amerikos gali susirgti vieną moteriškę ten iš 9.
Ne? Ir tas procentas ten 13 Amerikoje nurodoma. Jeigu mes kalbam apie Lietuvą, mes irgi turim tų žmonių, kur gali susirgti. Procentas iš esmės nėra didelis. Mes žinom, kiek Lietuvų moterų, kiek per metus susirga. Bet jeigu mes kalbėtume apie mutaciją, ten susidaro nuo 50, tai yra minimalus kalba apie 80%. Reiškia, iš 100 žmonių su ta mutacija susirgti gali 80. Tai yra labai didelė tikimybė, kad jeigu ta moteriškė būdama sveika arba panelė ir jinai nieko nedarys, jie ateis arba krūties vėžio lyga, arba kiaušydžių. Tai reiškia, darant testus, jinai gali sužinoti. Bet tada vėl reikėtų protingai pažiūrėti, kiek yra metų. Jeigu 18 ar 19 metų, be jokios abejonės, mes neturėtume tai pacientė ir jai nustatyta, jai mamytė nustatyta lyga, o jai nustatytų vėžio mutaciją. Mes turėtume ją praminti, turėtume pasakyti, kad jinai turi 15 ar 20 metų pagal tą situaciją tam, kad pastot, pagimdyti, turėtų vaikus ir tada kažkur tai apie 35 metus pagalvoti apie galimą prevencinę operaciją. O prevencinės operacijos metu kas ir daroma? Prevencinės operacijos metu šalinama liauka, išsaugant odytę su spinelio ir kartu vienmomentiškai atliekama krūties atstatymo operacija. Tai aš sakyčiau, tai yra tai, kai šiuo metu yra propaguojama, kas yra daroma ir noriu pasakyti, kad tai labai yra svarbu, jeigu anksčiau mes, sakyčiau, pagrindinis momentas onkologų buvo galvoti apie gerus gydymo rezultatus ir mes galėjom to pasigirti, tai šiuo metu kartu eina į kitas prioritetas, gera gyvenimo kokybė, tai yra pacientė estetiškai gražiai turėtų atrodyti. Mes turėtume galvoti apie pacientės ranką, mes galvotume galvoti apie jos psichologiją, psichosocialinę reabilitaciją ir tai, ką šiuo metu mes darome, mes ir įdiegiam irgi naujų operacijų, jeigu tai bus įdomu, aš tada atsakysiu tuos reklamus. Aš dar prieš tai čia šitą pradžią norėjau klausti, bet dabar, kadangi jūs pradėjot tuos duomenis vardinti, kiek Lietuvoje moterų suserga per metus maždaug ir pagal skaičių moterų Lietuvoje, kiek jūsų galva per mažai apskritai kreipiasi profilaktikai? Ačiū už klausimą. Jeigu mes dabar kalbėtumėte apie tai, kiek susirga, tai aš sakiau, tai yra maždaug 1750-1800 moterų per metus diagnozuojama liga. Kalbant dėl profilaktikos ir prevencinių programų, be jokios abejonės tas dalyvavimas, jeigu būtų maždaug apie 75-80 ar tai būtų kažkur tai apie 250 000 atliekamo mamogramo per metus, greičiausiai mes turėtume ženkliai daugiau nustatytą lygą. Nes koks tikslas mūsų mamogramo? Gydytojai bando pamatyti tai, kas yra audiniai negero, ištirta pacientė ir tada, jeigu anksčiau mes galėdavom girtis, kad mes išoperavom naviko 2 cm ar 2,5 ir pasigirti, kokie mes chirurgai šaunuoliai toks mažas navikas. Šiuo metu, dėka radiologinės ir programų, mes galim turėti naviką, kurie gali būti 2 mm, 3 mm, 5. Tai reiškia, jeigu mes tokie dabar... Tokie maži. Tik tokie maži, tai jau sakau, tai čia yra iš tikrųjų fantastika, stebuklai, kad gydytų radiologai šiuo metu padarė. Perversma, iš tikrųjų, jau daug metų tas yra daroma, bet kol mes neturėjom programos, praktiškai tai buvo retinybė šiuo metu, nes kitaip ir gydytojui tada yra problemos, kaip jis gali išoperuoti tą naviką, radiologai pažymi ir tada chirurgas gali surasti tą naviką nedidelį. Bet grįžtant prie to, ką mes galėtume realiai padaryti, pasakyti visoms moterim, kad jūs turi dalyvauti programai. Tai jeigu mes sakom 120-115 000 mamogramų per metus, mes turėtume turėti nors dvigubai daugiau, tam, kad mes turėtume dar geresnių gydymo rezultatų, nes tada mes galim turėti dar atvejų, kurie nustatomi anksti, dar daugiau. Kalbant apie emocinę ir psichologinę būklę, turbūt šiuo atveju, aišku, kad sveikatos klausimas ir išgyvenimo yra pirminis, bet aš taip įsivaizduoju, kad su tuo ateina, kad ir po operacijos, ir emociniai, ir savivertės, ar neišvaizdos klausimai. Kaip jūs matot, kaip moteris psichologiškai išgyvena šios dalykus? Aš galvočiau, kad pirmoji eilė gydytojų, vėl aš sakau, jeigu anksčiau mes tik tai kalbėjom apie tai, kad mes galim išoperuoti, tai šiuo metu krūties vėžio gydymas, tai yra multidisciplinis, tai reiškia daug specialistų, apie 10 dalyvavo šios krūties yra gydyme. Tai ir gydytojų genetikai, diagnostai, patologai, plastinės rekonstrukcinės gydytojų chemoterapeutai, kur taiko gydymo vaistais genetikai. Ir kalbant apie tai, psichologų vaidmenį nepaprastai yra didelė. Ir jeigu anksčiau į tai niekas nekreipdavo dėmesį, šiuo metu žengusi onkologinė įstaiga, jinai tik tai bendrauja, įdo tokio distreso termometrą, pagal kurį iš karto vertinama, ar nereikėtų psichologo pagalba, kuris ją nuramintų, kuris suteiktų jai pagalbą. Tam, kad
pacientė būtų. Čia kompensuojamas yra. Taip, tai yra ta prasme, mes viską kalbam apie tai, kas yra standartiškai yra daroma, tam, kad įvertyti tam tikrą anketą, pagal kuri, reiškia, jinai atsako tos yra klausimus ir jeigu atsakiusi tos yra klausimus, visi mato, kad viskas yra, jinai surinka mažiau negu 6 balai, reiškia, jos psichologinė būklė gera, psichologinė. Kalbant apie tai, ar jinai gali turėti šeimoje problemų, be jokios abejonės, jinai pergyvena ir šiuo atveju šeimos palaikymas yra nepaprastai svarbus. Ir jeigu jinai tada iš vienos pusės žino, kad Lietuvoje gydymo rezultatai geri, jinai žino, kad jinai gali laiku kreiptis pas gydytojus, jinai turi šeimoje palaikymą, tai tada atsiranda jo tos problemos kitos. Tada jinai pradeda galvoti, ar aš turėsiu vaikų, kaip bus su mano plaukais, kaip bus su mano ranka ir kaip jis atrodysiu. Ir kaip aš atrodysiu. Ir praktiškai kiekvieną iš tų problemų mes galime išspręsti. Jeigu nenorės. Visas šitas problemas. Taip, yra spręmi išspręsti. Taip, jeigu nenorės turėti išsaugot plaukų, yra specialių prietaisų, kur gali padėlgyti, užšaldyti chemoterapijos vaistų plaukelius ir tam, kad jinai neprarastų plaukus. Jeigu mes kalbam apie vaisingumą, irgi yra metodikų, kaip galima būtų tai yra padaryti. Jeigu mes kalbam apie pažasties limfmazgių šalinimą, dabar šiuo metu šalinama yra mažiau, kad ranka netinktų. Tam, kad jinai estetiškai atrodo, vėl jeigu bus klausimas, aš tada sakysiu, mes iš tikrųjų einam to keliu teisingu, tam, kad kiekviena pacientė žinotų, taip, jeigu bus lemta ir aš susirgsiu, man bus suteikta optimaliausia gydymo taktika, aš gausiu gerų ir mano gydymo rezultatai bus geri ir ne tik aš būsiu sveika, bet aš ir gražiai atrodysiu ir šeima mane palaikys ir aš neturėsiu problemų psichosocialinių surištų, kad aš turėsiu visą laiką slėptis nuo žmonių, nedirb, jinai be jokios abejonės bus ir jie palaikys ir visuomenė, kaip ir gydytojų ir šeima ir tada mes galėsim girtis to, kad mes turim ne tik gerus gydymo rezultatus, mes ir turim gerą su kurio aplinką žmogų, kuris pakliuvo į tą lygą. Pakalbėkime truputį apie gydymą, ar ne? Jūs nustatėte, kad navikas yra piktybinis. Ar kokie keliai yra? Ar šalinimas dabar yra visada? Ar yra, nežinau, kažkokie... Aš jau užklausimą. Tai, kad visus mūsų yra pacientės ir klausytojai žinotų, kad tai nėra taip, kad jūs iš karto žinotumėt, kad gydytojai šalins krūtį. Jeigu anksčiau tai buvo standartinė prieš 20 ar 30 metų, šiuo metu krūtis išsaugo maždaug 70% moterų. Tai reiškia, kadangi lyga nustatoma laiku. Ir mes iš tikrųjų galime pasakyti, ir gydymo rezultatai yra... Geriai. O kuo gydo hormonais tada? Reiškia, jeigu mes kalbėtume apie gydymo onkologinės lygos, tai yra trys pagrindiniai gydymo metodai. Chirurgija, kuris paminėjot, kada mes šalinam dalį krūties arba visą krūtį. Kitas yra metodas spindulinis, nes jeigu krūtis yra dalis pašalinta, ar lyga išplytusi, būtinai reikėtų spindulinį gydymą, kad būtų geri rezultatai. Ir kitas momentas, onkologinė lyga būdinga, kad jinai gali pasirodyti toj pačioj vietoj, tam reikalingas spindulinis, ar gali ląstelės nukeliauti kitur. Tai va tada eina gydymas medikamentais, specialiais vaistukais, preparatais, kurie yra, ir tam tikrom tabletėms, kurie blokuoja tam tikrus receptorius, tam, kad lyga neplistų. Reiškia, tam, kad šiuo metu mes galėtume garantuot gerus gydymo rezultatus, mes turėtume tos va, gydymo metodus derinti. Be to atsiranda ir naujų gydymo metodai, biologinė, mes galim bendrai ne tik veikti organizmą ir į ląstelės, kurios greit dauginasi, bet mes galim kryptingai blogai ląstelę paveikti. Ir tas atsirado šiuo metu ir tai didžiausia laimėjimą, nes ląstelė dauginasi, jinai auga, jinai gauna mitybą. Ir jeigu mes galėsim padaryti taip, kad jinai negautų mitybos arba neauktų, mes galėsim pagerinti gydymo rezultatą. Ir tie vaistai yra Lietuvoje, jie yra naudojami, sveikatos apsaugos ministerija kompensuoja ir tas padeda mums eiti į priekį ir žinot, kad mūsų rezultatai yra geriai, nes mes žinom kilmę kiekvieno vėžio ir mes kiekvienam pacientui galim pritaikyti individualizuotą gydymą, ko anksčiau nebuvo. O dabar dažnai tenka išgirsti, kad jau vis dažniau moteris besigydžiusias krūties vėžį renkasi krūties šalinimą su pilna atstatymu. Ar tai yra irgi kompensuojama, ar vis tik ta nežinau, implantas ir visa kita jau yra už savo pinigus? Ačiū už klausimą. Aš sakyčiau, taip yra, ar reikėtų visoms moterims šalinti krūtis, aš jau atsakiau, visos dabartinės ir pasaulio tendencijos onkologijos parodo, kad jeigu lyga nustatoma laiku ir Lietuva, irgi lygiai yra tas pats, mes didžiausią dalį moterų galim išsaugoti krūtį ir pacientė gali turėti samą krūtį. Be jokios abejonės yra tų variantų, kada yra ne vienas navikas, yra daugiau ir kaip jūs teisingai sakot, moteris pasirinka, bet jinai tada vėl turėtų tai padaryti pasitarus su gydytojais, kurie rekomenduoja, nes gydytojus iš tikrųjų patartų, nes mes turim standartus adaptuotus ir Europos Sąjungos.
sąjungų, kaip ir pasaulyje, kuri visose šalyse yra vienodi, mes iš karto galim pasakyti, ar tai iš tikrųjų racionalu ir galim ir saugiai išsaugot krūtį. Jeigu krūtis, tai reiškia, jeigu mes išsaugom krūtį, tada bus ir spindulinis gydymas, bus ir kitas gydymas vaistais, tam, kad gydymo rezultatai būtų geri. Tačiau jeigu pacientė dėl ligos išplitimo stadija didesnė, arba dėl to, kad reiškia, yra daug navikų židinių, siūloma operacija, pašalinimo ir atstatymo, taip, tai yra vėl ta operacija, kur šiuo metu populiarėja, yra naujų gydymo metodikų, kai ir mūsų įstaigoj, mes atliekam naujų metodikų diktų, bendradaujame su Italijos institutu, su Austrijos, mes iš tikrųjų įdiegėm tokią operaciją pakankamai gražią, kur yra geri estetiniai rezultatai, per metus atėjome apie 70 tokių operacijų vienmomentinių, kada tos pačios operacijos metu, kuri trunka maždaug 2,5 iki 3,5 valandų, galima būtų pašalinti liauką, išsaugoti dytę su spenelių, atstatyti krūtį, padaryti onkologinį. Bet ta operacija, tai reiškia, mes kalbam onkologinį yra ligonį. Tai vat, mes galim sakyti, kad tų operacijų šalinimo greičiausiai nėra dideli skaičiai Lietuvoje, tačiau jų yra. Bet kiekviena pacientė vėl labai turėtų žinoti aiškiai, ar jai ta operacija reikalinga. Ne tai, kad jinai man vėžys, aš jau pasiruošusiu pašalinti viską. Bet jinai turi žinoti ir nusiraminti, ir žinoti, gal tas nereikalinga, nes liga neišplytusi. Yra tik tai vienas navykas, kurio variantas geras ir tai gydytojas jai padėtų. Kitas momentas, jeigu tai bus reikalinga, jinai bus atlikta, bet mes neturėtume eiti ir sakyti mūsų pacientėms, būsimėsiams, esamėsiams, kad būtinai visoms reikėtų šalinti krūtį. Bet yra dar viena grupė prevencinių tų operacijų, kada eitų kalba, kad reikėtų pašalinimo. Tai va tai grupė mes turėtume labai gražiai paaiškinti, kodėl jeigu tu sveika, reikėtų daryti operaciją. Jo, bet jeigu jau reikia, taip. Ir noriu paklausti, ar tas estetinis momentas, jisai yra skirtas tiem, kas gali savo tai leisti, ar vis dėlto tas su pilnu atstatymu, ar ne, ar implantas, ar su savo audiniais, ar tai yra kompensuojama? Taip, ačiū už klausimą. Aš sakyčiau taip. Mes puikiai suprantam, kad estetinis momentas svarbus. Ir jeigu anksčiau, aš sakyčiau, prieš 20 metų tai nebuvo aktualu, mano disertacija ir moksliniai darbai, kurie buvo surišta su ta tematika, tai buvo pirmieji Baltijos šalyse dėl rekonstrukcijos. Ir mes galvodom, kad tai nėra aktualu, be jokios abejonės mes suprantam, kad tai turėjo būti ir gydymas, ir kartu estetika, tai buvo ir kartu. Ką šiuo metu daro Sveikatos apsaugos ministerija, jau metai, kaip yra implantai kompensuojami. Tai reiškia, jeigu mes sakytume, ar tai reikėtų pacientui už tai mokėti pinigus, jeigu yra nustatoma onkologinė liga ir pasirenkamas tos gydymo būdus, kad bus šalinama krūtis, jinai turėtų žinot, kad tai yra, jie nereikėtų mokėti. Ir valdiškose įstaigose, kaip ir privačiuose, jeigu tai yra atliekama tos operacijos, tai reiškia visur atsižvelgiama į tas yra kompensacijos, nes sveikatos apsaugos ministerija kompensuoja implantus. Tai jeigu mes kalbėsime apie implantus, bet jeigu yra atstatomis gyvais audiniais, sveikais audiniais, tai yra žmogaus yra tam tikrų yra metodikų, kur iš tikrųjų Lietuvos gydytojai puikiai valgė tą metodiką, bet vėl kalbant apie Amerikos patyrimą, kur aš jums pasakiau, kad jeigu Amerikoje atliekama apie 300 tūkstančių operacijų estetinių dėl krūties, kada didinamas krūties dėl estetinės tiklais, sveikoms yra moterim ir maždaug 130 tūkstančių operacijų onkologiniams ligoniam, tai atstatymas lopais, audiniais sudaro maždaug 18%. Reiškia, 80% eina atstatymas su implantais, kur atrodytų operacija nėra sudėtinga ir negali daug pakankamai gerus estetinius rezultatus. Aha. Noriu paklausti, nežinau, ar manoma į tokį klausimą aišku atsakyti, bet kaip jūs skaičiuojate, vertinate, kas kiek laiko yra saugiausia pasitikrinti? Ar ne, pavyzdžiui, turime moterį, kuriai 50, jinai šiandien nuėjo pasitikrino, ir jai dabar reikėtų tikrintis kasmet, ar kaip greit įmanoma iš sveiko žmogaus, vis dėlto, kaip greitas navikas gali atsirasti, kad mes jo nepastebėtumėm, gal taip? Ačiū už klausimą. Tai aš sakyčiau ir taip, jeigu mes žiūrėtume nuo 50 metų, tai mes jau žinom, kad tai grupė moterų nuo 50 iki 60 dienų programą, pagal kurią kas 2 metus pacientė turėtų pasitikrinti. Ar tai visuose šalyse yra taip? Tai yra šalių, kur netgi Europa, reiškia Anglių, pavyzdžiui, kas 3 metus atliekama. Yra amžius šiek tiek yra ilgesnis, kuriems yra vir 70 metų. Šiek tiek vyresnės. Bet jeigu gydytojų apskaičiavo ir mokslininkai, kad galima ir tai rekomenduojama, aš galvočiau, kad geriau tai iš tikrųjų daryti. Kitas dalykas yra moterų, kurios yra rizikos grupės. Dėl artimųjų, dėl to, kad jinai buvo ir jinai norėtų gal ir dažniau pasitikrinti, tai jinai bet kuriuo atveju turėtų žinoti, kad nebūna taip, jeigu aš šiandien pasitikrinau, rytoj pas mane bus liga. Būna tokių variantų, kada vėžys buvo labai mažas, sakysim, buvo 2 ar 3 mm ir atlikus mamogramą moteriai, jis nebuvo pamatytas, bet jeigu jinai iš tikrųjų laiku darys tyrimus, tai jeigu ir po metų tas navikas padidės, jis bus nustatytas, kurio dydis bus 1 cm. Nebus taip, kad kažkas tai staiga pasidarė
10 cm. Mhm. Čia nebent tokiais atvejais, kai apskritai, ar ne? Ne visi. Kalbant apie prevenciją. Apskritai, apie onkologijos prevenciją kalbama daug, bet būtent jeigu kalbėtume apie krūtų vėžį, ką galima padaryti iki to, jeigu mes jau apie genetinius tyrimus pagalbėjome, bet nežinau, gyvensinoje, kas lemia tikrai tie veiksniai, kuriuos sakytumėt, kad kertiniai, kuriuos turėtų moteris turėti mintyje? Ačiū už klausimą. Tai jeigu mes tada sakytumėt apie tos rizikos veiksnius, tai aš jau dalį pasakiau, kad vieną grupę mes be jokios abejonės turėtume dabar identifikuoti ir tada jau pasakyti, jeigu šeima yra problemas. Tai yra ta grupė, kur nesudėtingai išryškina. Kiti momentai eina, kalbant apie rizikos veiksnius, tai ankstyvų mėnesinių pradžia. Greičiausiai mes vargu ar čia pakeisim. Teisingai tai, kad tai yra moteris. Irgi mes vargu ar taip teisingai pakeisim. Kitas yra momentas, kad tam tikrų hormoninių preparatų naudojimas, tai yra kontraceptinių. Šiuo atveju reikėtų tablėčių apie tai yra pagalvoti. Tam tikras laikas, trumpalaikis, jau naudojamės 2, 3, 4 metai taip, bet vėl klausimas, jeigu mes turim duomenų, kad jeigu 5 metų ir daugiau šiek tiek didėja vėžio rizika, tai gal galima panaudoti kitus metus. Taigi vėl, tai yra tie faktoriai, kur mes galim koreguoti. Sportas, nutukimas, beigios, reiškia, aš sakyčiau, tai yra ta mes, kad turėtume atkreipdėmėsi, jeigu yra iš tikrųjų tų problemų, ta grupė ligonių su ansvariu identifikuojama, jiems rekomenduojamas sveikas gyvenimo būdas. Rūkimas. Turi reikšmės. Išgėrimas. Vėl yra tie veiksniai, kur mes galim labai tvarkingai paveikti, sumažinti rūkimą arba eliminuoti. Pasistengti negert gėrių, nes rekomendacijos, jeigu išgeria moteriškė dieną, sakysim, apie 100 gramų stiprių gėrimų, tai yra rizikos veiksnys. Taip, bet galima tada išgerti mažiau. Bet čia tik oficialiai vardina, tai yra rizikos veiksnys. Taip, reiškia, jeigu taip ir tai yra, oficialiai yra, kaip ir rūkimas, pakelis cigarečių ir per dieną. Tai reiškia, mes sakom apie tai, jeigu mes žinom tai, tai mes tada turim pritaikyti tam tikrus žmonės, paaiškinti pacientams. Ir šiuo metu dėl rūkimo, nėštumo nutraukimo, pavyzdžiui, irgi yra pakankamai yra daug. Ta prasme, mes ne visą tai yra fiksuojami, ne visas pacientas mūsų norėtų, kad tie duomenys būtų rašytumi, bet tai yra pakankamai rimta problema. Nes gal šiuo atveju, jeigu pacientė galvoja apie vaikutį, tai ir jie nenori, tai tada geriau jų galima visą laiką šiais laikais padaryti taip, kad nepastotų, ne? Mhm. Bet vis tiek aš galvočiau, kad jeigu ir tas gyvenimas atsitinka, tai suprantama, jeigu vienas atvejis, arba du neštumų nutraukimai, bet kada čia 4, 5 arba 6, nu šiais laikais jau sudėtinga suprasti, ar tai galima, nu turėtų taip jau gyvenim būti. Tai vat ta grupė moterų mes galėtume, jeigu įmanoma, pagimdyti anksčiau, be jokios abejonės tai yra sveikintinas dalykas. Nes vat aš visom pasakau ir studentams, ir kitiems, kad savo laiku, kaip ir buvau senbernis, kada apsižinėjau, tai buvau 26 metų. Ir žmona, kaip ir buvo, taip tas terminas buvo, nelabai yra gražus, bet nuo to laikome, žmona pagimdė 3 vaikus ir mes turim 3 sūnus. Ir aš įsivaizduoju, bet jeigu dabar dauguma jaunimo pradeda galvoti apie vaikus, kada baigia mokslus, nuo 35 ir kada atėna kartais į privatų darbo labai daug, o kiek jums yra metų, 38 ir jūs turit vaikų čia nežinot, mes dar galvojame, mes dar jauni ir viskas prieš aki, tai aš galvočiau, kad tas irgi turi išmės, nes oficialiai mes teigiame apie tai, kad tas gimdymas iki 30 pirmas gydymas turėtų būti. Tai reiškia, jeigu vėl dauguma apie tai irgi planuojant savo mokslus, studijas, magistratūrą, doktorantūrą, vis tiek pagalvoti apie tai, kad galima būtų, jeigu gyvenimo sąlygos man tinkamos. Jeigu išeina planuoti. Taip, jeigu išeina planuoti. Aš galiu tai yra padaryti. Nes matot, jeigu vėl grįžtant prie to, kai buvo kažkada esti prieš 30-40 metų, tai dauguma negalvoja apie tai, kaip tos vaikus reikėtų padaryti. Ne? Tas dažniausiai išeidavo savaime. Vat šiuo metu, kadangi ateina visai kita karta jaunų vyrų ir moterų, kurios turi baigti, kurie turi dit, išeina taip, kada jau pasidaro pakankamai rimta problema. Kaipgi tą vaikų žmogui, kada 40 metų ar vyresnį pirmą kartą padaryti. Tai reiškia, vėl mes turėtume pasiūlyti kaip gydytojų. Jeigu įmanoma, kaip jūs sakot, jeigu tai tinka joms yra, jeigu tai yra prieinama, tai gal galima būtų pagimdyti anksčiau. Paskutinis klausimas yra dėl pasikartojimo, atsinaujinimo arba plitimo į kitas, nežinau, į kitą krūtį, pavyzdžiui, ar net panašiai. Kiek yra tų tokių, nežinau, antrinių ligos užėjimų? Ačiū už klausimą. Kadangi tai yra onkologinė yra liga ir mes turėtume tai aiškiai paaiškinti pacientams, kodėl taip yra. Vienas momentas surištas su genetika. Gydytojai netliko genetinių tyrimų ir ta liga kartojasi dėl to, kad nenustatytas tas ragenas. Šiuo metu mes labai tvarkingai darom ir jeigu tik tai yra įtarimas, kas surišta su genetika, mes tos tyrimus atliekam. Nes jeigu tai grupė pacientų nedaryt prevencinių operacijų, liga, kaip teisingai sakot, gali atsinaujant. Jeigu mes kalbėtumėt apie standartinį pacientą, ar dažnai gyvenime tas būna, kaip taisyklė mūsų tas gydymas
mes turėtume užtikrinti gerus, bet mes suprantam, kad onkologinė lyga būdinga tai, kad ląstelės gali nukliauti į kitą vietą. Ir tos ląstelės kartais toje vietoje ilgai būna tokiu nei jos gyvos, nei mirusios. Bet pasikeitus gyvenimo sąlygomis, atsiradus nervams stresam, ta lyga gali atsinaujinti. Jų nėra tiek daug, bet dauguma moterų turėtų žinot, kad ir jeigu taikomas onkologinis gydymas ir tas gydymas baigėsi, tos visos moteris tikrinamos ir tai vadinasi stebėsena. Kartą per metus atliekami moteriams yra tyrimai surišti ultragarsinis tyrimas, echoskopija, rengeninis tyrimas, mamografija, atliekama plaučių nuotraukų tyrimai ir kiti tyrimai, kurie reikalingi tam, kad pažiūrėti, ar ramu yra toje vietoje, kur chirurgas operavo, arba ten, kur liga galėjo bus nukelta. Ir iš esmės tas nesibaigia ir toliau, jūs turite apie tai yra prisiminti. Ir jeigu tik tai atsiranda simptomai, kurie gali būti surišti su liga, tai yra skausmas sąnariuose arba kauluose, tai gali būti surišta su liga, arba dusulys, kur gali būti skysčio, arba akių pagiltimas, tai reiškia vėl, tai yra prisiminti, galima apie tai, arba eisenos sutrikimai. Mes turėtume prisiminti, kad tai yra simptomai ir bet kuriuo momentu gali iš karto kreiptis pas gydytojų ir gydytojas atliks visus tyrimus tam, kad norime pacientę ir pasakyti, kad tai nesurištas onkologinė liga. Jūs kalbėjote prieš tai dar apie profilaktiką. Kaip dažnai moteris ateina pačios ir kaip dažnai jas atveda vyrai, vaikai ir kiek yra svarbu tai, kad kažkas jas stumė. Taip, ačiū už tą klausimą. Aš sakyčiau, paskutiniu metu mes iš tikrųjų galim pagirti Lietuvos vyrus, kurie palėdė moteris. Ilgą laiką, aš sakyčiau, standartinė situacija buvo kitokia, kada vyras susirga, jis yra lydimas žmonos. Jeigu žmona susirga, vyras nežino, arba jis labai yra nustebęs, arba jam yra labai keisti ir jis galvoja, kaip jis gyvens toliau. Ačiū, matomai, greičiausiai ta viešuma, tai, kad šiuo metu apie tai yra viešai, visi kalba, kaip ir televizijoje, kaip ir jūsų laidose. Aš greičiausiai galvoju, tas leido pakeisti mūsų žmonių mąstyseną. Ir tai nepaprastai svarbu, nes jeigu pacientė jaučia, kad sudėtingų laikotarpių šalia jos ir vyras, kuris jai padės, šalia jos šeima, artimieji, aš jau nekalbu apie gydytojus, tai jie yra žymiai lengviau kovoti su ta lyga. Nes jinai žino ir mato, kad jinai reikalinga, visi nori, kad jinai būtų sveika, kaip ir šeima, taip ir vyras. Aš sakyčiau, iš tikrųjų labai yra gražu, jeigu vyrai ir netgi privato darbo neretai dabar jau ateina, jie stengiasi būti šalia, jie stengiasi padėti savo artimam žmogui. Ir aš tik tai galėčiau pagirti tos vyrus ir palinkėti visiems kitiems. Jeigu tai yra manoma, vyrai turi parodyti dėmesį savo žmoną ir žmona draugė su gyventinė, ar tas yra žmogus, kuris jiems yra artimas, turi aiškiai suprasti, kad ne jų, jeigu viskas tvarko, aš jauna, aš reikalinga, bet jinai turi žinot, kad jeigu atsitiks taip, kad gyvenime ateis lyga, bus ir gydytojai, bet šalia bus ir artimi žmonės šeimos nariai, kurie jai turi padėti ir tai nepaprastai svarbu. Kągi, ačiū gydytojau, profesoriau, kad apsilankėt laidoje, ačiū visiems žiūrėjusiems, stebėjusiems, rūpinkite savimi ir artimaisiais ir likite sveiki. Iki. Visi gydytojai pirštu pasiekiami. Mano daktaras.lt